In late 2014, when the well-known Lithuanian bicycle maker BALTIK VAIRAS ran into serious problems that threatened its survival, there was a change of top management at the company. Žilvinas Dubosas took charge, firmly convinced that it was possible to reinvigorate BALTIK VAIRAS by implementing lean. Neturėjom mes pasirinkimo, tiesiog reikėjo keistis ir keistis labai greitai ir be klaidų. In the 3 years that BALTIK VAIRAS has been living accordingly to the lean philosophy, it has achieved amazing things, going from near bankruptcy to become the biggest bicycle manufacturer in Northern Europe. Kai kurie mūsų partneriai turi savo gamyklas savo šalyse ir to, ką nespėjo pagaminti, duoda mums gaminti. Ir jeigu anksčiau prieš 3 metus jie atvažiuodavo žiūrėti ir stebėti procesą, kad mes nenuklystume ir gamintume taip, kaip reikia pagal juos, tai dabar jie atvažiuoja pas mus mokytis. Vieni sako, aš seniai svajojau apie tokią sistemą, kiti sako, mes bandėm daryti tokią sistemą, mums nepavyko. Norinčių atrodyti taip, kaip mes, yra daug, bet tą pasiekti pavyksta tikrai ne kiekvienam. The beginning wasn't easy, as is usual when companies undertake change. Some employees were opposed, others were apathetic. They didn't think lean could improve the situation. Happily, a small group emerged who really believed in the change and became flag bearers for lean. The head of the company, meanwhile, at the most difficult time, made a decision that defied business logic. Even though production volumes were down by more than half, he did not dismiss the excess employees. Diegiantis lyną tiesiog negalima atleidinėti darbuotojų, nes kiekvienas patobulinimas reikš, kad arba mano pačio, arba kai kolegos darbo vieta bus panaikinta. Tai iškomunikavom visiems gamybos darbuotojams, kad nei vienas nebus atleistas, tačiau visi turim dirbti tam, kad rytojus bus šviesesnis. Aišku, neužtenka tik pasakyti, kad jūs dirbkite, bet reikia parodyti, kaip tą daryti. Ir Lean komanda būtent ir padėjo žmonėms pakeisti mąstymą. BALTIK VAIRAS began making changes starting with 5S. Putting workplaces in order. Pradėjom nuo kelių darbo vietų, ir kai pamatė tos pačias darbo vietas ar nesutvarkytas ir nesutvarkytas, tai darbuotojai patys pradėjo sakyti, o kada jau čianais iki manęs ateis lynas ir 5S-ai, dar jie gal iki galo nesuprato, kas tai yra, kad tai ne tik tai darbo vietos tvarka. Bet, sakyčiau, pakankamai greitai pasikeitė darbuotojų mąstymas. The company felt the first results of the change barely 3 months later. Pirmasis efektas buvo pardavimuose. Kadangi atvažiavę klientai pamato, kaip tvarkingai mes dirbame, kaip laikomės proceso, jiem nebekyla abejonių, ar mes galim pagaminti kokybišką produktą. The work on BALTIK VAIRAS assembly lines is now standardized, and some bicycle models are assembled in as little as 1 minute. In 2018, production volumes grew 60%. The company's CEO admits that it's only human to ease up, and that as the situation improves, it gets harder to prioritize continual improvement. Here again, the company has had the help of the consultants at Lean.lt. Lean komandos vaidmuo iš tikrųjų yra labai svarbus. Jeigu pradžioje Lean komanda buvo ta, kuri užveda visus ir parodo, kaip tą reikia daryti, kokios naudos iš to yra, tai dabar Lean komanda mums yra daugiau tokie kaip prižiūrėtojai, kurie šiek tiek pagrumoja piršteliu, jeigu mes tik tai šiek tiek atsipalaiduojam. To those who are still considering whether or not to implement Lean, Žilvinas Dubosas recommends not starting until you've settled all your doubts. Since once you start, you can't stop. It's a continual process. And if you want to get good results... Vienas svarbiausių dalykų yra tai, kad vadovai, tame tarpe ir aukščiausi vadovai, būtų įsitraukę į procesą. Having saved itself from bankruptcy, the company boldly shares its experience, even with competitors. The head of the company has no worries there, since Lean provides a competitive advantage that can't be copied. Dabar mes esam tikrai toj situacijoj, kai galim didžiuotis visi tuo, ką padarėm,
ir rodyti pasauliui. Tai ačiū visiems, kurie prisidėjo prie to.